Okalupė jos, kaip lydį. O, užguliniai. Va te. Štai. Tas pats misi. Vis tiek. Prapjausi ir pasiėrsi. Negi aš atiduosiu guminukų. Tam starkiu. Pauostėt, kaip tai čia smirin. Ir te pats liktai. Savo stygiai, žinai. Šauna im. Ir ką galvo įdant. Čia nors ešė. Lydį čia parvežė namo vien dėl to, kad čia va valts buvo tavo dėžė. O, tu. Starkis? A, ne. Tariks, kaip gali. Tai kad to nieko tur nedaro. Nieko. Daro. Ne, nekyla aukštyn, atrodo. Greičiau krau kamerą kraunas. Baigi išsikrauti. Kiek mėtėm į tą pusę? Ne? Šešvys įdomi, ne? Tai gali už nugaros. Gal, tik nesuprantu. Tik ir tims buvo, ne? Buvo. A, nu tai tad ne už nugaras, lyds. Ojojojojojoj, kad tik nepabėgtų. Ojojojoj, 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 ojojojoj. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ой, шутак фингс. Лидишь. Ой, кип тау сканда, барбос. Пошнякеем. Лиди, мате вену, ну так, о, то, саке, рейк погаут. Гауде. Гауде. Не погава, блядь. Ну, ты лиц гречался. Ну, ладно, ваня опять пристрещил. Ой, ну, плачу, я как-то в осаде сидирм. Дир? Не, че шерюкс. Пасиемь, ар мест отгаль. Не сетепсь ранку. Свальгись, не?